C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Dabar Kauno Žalgirio vyriausio trenerio Kazio Maksvyčio komentarai. Atsiprašau. Manau, kad nepavyko nuteikti 100% kovai komandos. Trūko švežimo, trūko visų pirma geros gynybos. Praleidėm 100 taškų. Ir praleidom daug važiavų, 3.17. Tai buvo vienas iš faktorių, kodėl jie laimėjo rungtynės, nes prieš rungtynės akcentavom, kad greitas puolimas kovoti kamuoliai ir 3 taškai. Turim išeiti į gerus klauzautus, gerai gintis vienas prieš vieną. Dėja, to neįvykdėm. Taip kad manau, kad gero puolimo dėka šiandien rytas laimėjo. Turim klausimų nuo Žalgiris Insider prenumeratorių. Pirmas iš tų klausimų yra apie tuos gynybinius dalykus, tas detalės, kurios šiandien neveikia, tai kas komandinio atžvilgiu neveikia gynyboje ir konkrečiai stabdant varžovų lyderius Normantą ir Fosterį. Na, daug kas neveikia, jeigu 100 taškų praleidom. Pagrinde tai buvo vienas prieš vieną žaidimas. Varžovai naudojo taip vadinamų slip situacijų, kur sumėti mūsų gynybą, keist, nesikeist, blogai šitoj situacijos skaitėm žaidimą ir klauzautai prie stepauto gynybos. Blogai išeidinėjom ir buvom nubausti. Kaip jums situacija pakeitė, kad nebegalėjote remtis Isaiah Taylorui ir kokia jo yra situacija? Na, jis pradėjo jos tempimo koją ir pasidarė su daktarais, išsigandom ir nusprendėm, kad neleisim jo daugiau. Pirmoje pusėje jis buvo vienas iš tų, į kurį grįžiuojasi komandos draugai. Ir be abejo, to jo aštrumo pritruko. Bet dar kartą sakau, puolime, nors ir rytas labai spaudėsi, vis tiek įmetėm 94 taškus. Pralaimėjom dėl savo gynybos dėka. Tu kalbate apie problemas gynyboje. Trečio kelinio pradžioje mes tas reikštą Karolis Fukušinas. Kokia buvo idėja šio žaidėjo pabandymo antroje pusėje būtent? Na, buvo idėja ta, kad kaip jau minėjau, rytas spaudėsi labai tiek pausto situacijos, tiek pikinrolo situacijos ir norėjom šiek tiek turėti žmogų, kuris išspręs aikštę, kad varžovai eitų mažesnės pagalbas, o jeigu eitų pagalbas, tai būtų nubausti. Gintaras Krapikas prieš rungtynes kalbėjo apie tos Markuso Fosterio pamojavimus. Kiek asmeniškai pats priimate šį varžovų žaidėjo gestą? Nepriimu, aš žiūriu profesionaliai, norėjom laimėti, kalbėjom, bet dėja liko tik kalbom. Prastos rungtynės Ignui Brazdeikai, jis kurį laiką gynėsi prieš Fosterį, labai sunkiai jam sekėsi ir čia buvo toks sumanymas. Jisai prašė. Norėjau revanšo. Taip. Pats prašė gintis prieš Fosterį. Taip. Ovo. Supratau. Dar vieną dalyką, rytas vai spaudėsi, jūs turėjote didžiulį ūgą persvarą masės, jie spaudėsi gynyboje, susidarė įspūdis, kad Antuso kamuolį Ulanovas gauna ir Šmitas, jie per ilgai galvoja, ką daryti, ar veržtis, ar nusimesti, rytas spėja persigrupuoti, ar ne taip. Na, jiems neleido lengvai žaisti vienas prieš vieną, tai dėl to ir gavosi. Turbūt jūs irgi, jeigu žiūrėt rungtynės, tą patį matėt, kad jiems neleido žaisti ir privertė priimti kažkokius sprendimus. Edgaras Ulanovas ką tik teigia, kad sirgaliam šios rungtynės turbūt šią savaitę 3 mačų maratone buvo svarbiausios, jeigu jums reikėtų dėti tarp Eurolygos mačių, kur matytumėt šių rungtynės svarbą. Svarbu ir ten, ir ten, kadangi jos dabar buvo pirmos, tai jos buvo pačios svarbiausios, to labiau žinant istoriją, kaip mes pralaimėjom Vilniui. Prieš tai esat sakęs, kad Žalgiris sunkiau gaunasi žaisti prieš tas komandas, kurios propaguoja tokį laisvesnį žaidimą, toks koks yra Rytas, Anadolo, Panathinaikosas. Kodėl mano taip nutinka Žalgiriui, kad sunkiau yra žaisti prieš šias ekipas ir ar dar įmanoma išgyvendinti šitą bėdą kažkaip? Na, šiandien gal rytas laimėjo ne dėl savo greito, ne dėl kažkokio, laimėjo dėl 3 taškių. Tai 17 3 taškių praleisi savo aikštelį, tai manau, čia yra skaičius. Neprilyginčiau aš prie šitos kategorijos komandų.
Įdomus pastebėjimas dėl Brazdeikio, kad jis pats prašė gintis prieš Fosterį. Kaip ateity vertinsit Brazdeikio ir kitų žaidėjų tokius prašymus ir pasisiūlymus? Ateity ir vertinsim. O kaip dabar galvojat? Šiandien nepavyko. Bet lošimo automatai, lošimo automatai, lažybos, lažybos, ruletė, ruletė, si bet, nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.